Tai labas vakaras visiems dar kartą. Gal atsistosiu, bet patogiau kalbėti. Ir šiandien mano tema tokia labai bendra, bet labai man kaip krikščionių maloni. Kas yra Jėzus, kas yra tas asmuo, kuris kiekvienam krikščioniui turėtų būti gyvenimo centras. Juk mes vadinamės krikščionimis, na, lietuvių kalboje žodis krikščionis labiau susijęs su žodžiu krikštas, bet oriokos daugelė kalbų ir graikų kalboje, kuria parašytas Naujasis Testamentas, šis žodis skamba Christianos, nuo žodžiu Christos. Christos reiškia Kristus arba pateptasis ir tai yra pagrindinis Jėzus Kristus titulas, vienas iš ankstyvųjų krikščionių tikėjimų išpažinimų, kurį galim sutikti apaštalo Pauliaus laiškuose, yra Jėzus yra Kristus arba tiesiog Jėzus Kristus. Pats trumpiausias, iš kurio atsirado vėliau Jėzus Kristus, yra viešpats. Taigi, christiani, krikščionis yra nuo Kristos, nuo Kristus. Taigi, tai yra toks esminis klausimas. Jūs galite prisiminti, kad pačioje Evangelijoje yra toks epizodas, kai Jėzus paklausė savo mokinių, ko žmonės laiko žmogaus sūnų, tariant, kuo laiko mane, jis paklausė savo mokinių. Ir pirmiausiai jie atsakė, vieni Jono Krikštytojų, kiti Elijų, kiti Jeremijų, ar dar kurio nors iš pranašų. Tai tariant, buvo labai įvairių nuomonių, kas yra Jėzus. Ir šiais laikais, jeigu mes pažvelgsime žiūrėję į knygynus, į knygų lentynas, irgi galime pamatyti labai daug skirtingų knygų ir netgi skirtingų religijų šventrašių, kurie turi savo skirtingus atsakymus apie tai, kas yra Jėzus. Skirtingai atsako į klausimą, kuo jie laiko, kuo žmonės laiko Jėzų. Ir čia tokių pirmus paveiksliukus pasirinko du skirtinius šventrašius. Pirmas yra Mormono knyga, čia toks šiuolaikinis religinis judėjimas, kuris skelbia, kad Jėzus tarsi yra vienas iš daugelio dievų ir tie įvairūs dievai kūrė savo pasaulius, na, nesigilinkime tai, bet jie turi savo versiją, kas yra Jėzus. Korane, gal žinote, jis sako, kad yra tik pranašas, ar ne? Kuris skelbia Evangeliją ir tarsi Koranas turėtų būti tiesinys, aišku, krikščionis turi kitą požiūrį, bet irgi čia dar įdėjau tokių porą jau šiuolaikinių autorių knygų, yra lietuvių kalba išleista tokia knyga, kur apie Jėzų rašo kaip politinį sukilėlį, apie maištininką ir tokių knygų yra daugybė, vieni rašo apie Jėzų kaip apie filosofą, kiti rašo apie Jėzų kaip apie tokį žydų apokaliptinį pranašą tuo metu, apie rabiną. Na, ir įvairūs tokie požiūriai, žvelgiant skirtingų žmonių, šiuo atveju nekrikščionių akimis. Ir netgi tokia egzotika, visokia pasakojama apie Jėzų, kaip ten budistai keliavusi į Indiją ir taip toliau, taip toliau. Neseniai beje toksai vienas žmogus apgynė disertaciją katalikų teologijos fakultete, kaune šitą temą apie Jėzaus kelionių į Indiją, tos visus pasakojimus, kurie žinoma istoriškai yra nepagrįsti. Bet apskritai Jėzus, nepaisant to, ką skirtingos religijos apie jį kalba, ką skirtingi mokslininkai, vis dėlto šiais laikais mokslininkai sutarė vieną dalyką, kad Jėzus buvo istorinė asmenybė, kad Jėzus gyveno, kaip sakyt, mes skaičiuojam tarsi nuo Kristaus gimimo, tai pirmame amžiuje po Kristaus gimimo gyveno Kristus, keistokai skamba. Bet žodžiu, jisai gyveno tais laikais ir tam tikri gyvenimo įvykiai nekelia abejonių ir šiuolaikiniam mokslininkam. O kaip jums atrodo, jeigu mes bandytumėm pažinti šiuo atveju, galvom kaip apie istorinę asmenybę, apie, nežinau, sužinoti Aleksandrą Makedonietį, ar apie dar ką nors, Sokratą,
Ką mes galėtume padaryti, kad sužinoti apie tą istorinę asmenybę? Kaip gyveno ta istorinė asmenybė? Ko mokė? Kokius mokinius turėjo? Kaip galėtume pažinti? Ir va čia tai, ką norėjau ar ne pabrėžti, kad pavyzdžiui, Koranas, jeigu pažiūrėsim grinai, tai iš šalies, net ir galbūt ne krikščionio akimis, tai Koranas yra parašytas, na, geriausiai atveju 7 amžyje po Kristaus, galbūt ir kurios dalys vėliau. Mano knyga iš viso parašyta 19 amžyje ir taip toliau, taip toliau. Tai tie tekstai, netgi jeigu jie kalba, vis dėlto jie yra vėlesni. Ir juos skaitydami mes jau skaitome žmonių tekstus, kurie rašė jau po to gyvenimo, kurie jau to nematė ir savaip interpretuoja tai, ką jie sužinojo apie Jėzų. Ir kaip apie bet kokią istorinę asmenybę, jeigu mes norime sužinoti, tai pirmiausia turime eiti prie ištakų, pirmiausia turime eiti prie seniausių tekstų, jeigu išeina prie amžininkų tekstų, prie amžininkų liūdėjimų. Bet iš tiesų, jeigu mes einam vis giliau į istoriją, vis toliau praeitin, tai net ir ten pamatome tų įvairių tekstų, kurie mus gali paklaidinti, kurie taip pat buvo parašyti jau gerokai po Jėzaus gyvenimo ir rašo tarsi irgi apie Jėzų. Kaip mes čia kalbėjome, kad yra šiuolaikinių tarkim mokslininkų, kurie rašo apie Jėzų kaip apie maištininką, apie Jėzų kaip apie filosofą, apie Jėzų kaip budistą į Indiją keliavusi. Na, čia jau ne mokslininkai būtų, kas apie budistą rašo, bet šiaip įvairius autoriai. Taip ir senovėje buvo įvairių taip vadinamų apokrifų, įvairių tokių tekstų, dažniausiai parašytų gerokai po Jėzaus gyvenimo, kurie visai kaip bandė pateikti savo viziją, kas galėtų būti Jėzus. Ir šiuolaikinėje literatūroje, šiuolaikiniuose filmuose galima pamatyti tų nuorodų į tos svarius tekstus, kurie vadinasi toks techninis pavadinimas apokrifai, kur ir kartais žmonės klausia, ar ne, kas tai yra, sakykime, evangelija pagal Judą, evangelija pagal Mariją ir toliau. Lyg ir mūsų naujame testamente to nėra. Tai yra tokie vėliau parašyti tekstai, kurie lygiai taip pat, kaip ir šitie minėti, jie lygiai taip pat turi savo kažkokius tai atsakymus, bando žmogiškai kitaip pažvelgti į Jėzų ir dažnai tas žvilgsnis nesutampa su to, ką moko bažnyčia. O bažnyčioje, pirmiausiai, knyga, iš kurios pažįstame apie tai, kas yra Jėzus, kas yra ko jis mokė, kaip jis gyveno, tai yra Naujasis testamentas, o ypatingai tos Naujojo testamento dalys, kurios vadinasi Evangelijos. Ir atsiprašau, jeigu klausimas pasirodys akivaizdus, bet kiek yra Evangelijų Naujajame testamente? Kiek yra Evangelijų Naujajame testamente? 4 yra Evangelijos ir 3 iš jų, 3 pirmos, Mato, Morkaus, Luko. 3 evangelijos yra vadinamos dar toks, jeigu mokslinis žodis, sinoptinėmis, nes jos pasakoja vienaip apie Jėzaus gyvenimą. Ir dar yra 4 evangelija pagal Joną, kuri pasakoja šiek tiek kitaip. Jeigu tos 3 pasakoja pirmiausiai apie Jėzaus žmogišką gyvenimą ir galima sakyti taip kyla jų pasakojimai link Dievo pasakojant apie tą žmogišką gyvenimą, tai Jono evangelija apskritai pradedama nuo didžiausio aukštybių. Parašyta pradžioje buvo žodis ir tas žodis buvo pas Dievą. Ir po truputį nusileidžiama prie žemiškojo Kristaus gyvenimo. Ir paprastai senoviniai autoriai sako, kad Jonas rašė jau po tų 3 evangelistų, dėl to jis nutarė pabrėžti savo evangelijoje nuo pat pradžių tai, kas buvo netaip aiškiai galbūt pabrėžta tose pirmose 3 evangelijose. Ir yra tokios labai galima sakyti protingos priežastis, kodėl yra bažnyčioje būtent tos 4 evangelijos Naujame testamente ir ten nėra kokios nors ten evangelijos pagal Judą, evangelijos pagal Mariją ar dar kokių nors tekstų. Visų pirma, tos 4 evangelijos, jos visos turi tą apaštališką kilmę.
Jos visos yra prašytos pirmųjų apaštalų mokinių. Evangelistas Matas, gal, jeigu atsiminant, buvo pats pašauktas kaip vienas iš 12 evangelistų. Evangelistas Morkus buvo apaštalo Petro mokinys, evangelistas Jonas buvo mylimiausias Jėzaus mokinys, evangelistas Lukas buvo apaštalo Pauliaus mokinys. Net jeigu ir rašė ne patys šie keturi asmenys, bet kažkokie su jais susiję šių bendruomenių asmenys, vis tiek tos evangelijos yra susijusios su pačiu pirmu laiku bažnyčios gyvenime, su žmonėmis, kurie buvo arčiausiai Jėzaus, ar tai yra ankstyvieji raštai, ir netgi, taip sakyt, moksliškai galima pamatyti, kad rankrašiai šito evangelijų randami labai ankstyvi, gerokai ankstyvesni negu daugelio tų visokių taip vadinamų evangelijų, kurias nepateko į Naują Testamentą. Kitaip tariant, tos evangelijos turi aiškę apaštališką kilmę, jos yra parašytos žmonių, kurie buvo susiję su Jėzaus ta aplinka, pirmąją bažnyčią, ir dėl to netgi taip pat visiškai pažvelgus protu, kaip sakiau, jeigu mes norim pažinti kažkokią istorinę asmenybę, tai geriausia imti tai, kas ankstyviausia. Tai ir netgi mokslininkas, kuris bandys pažinti Jėzus istorinį tą asmenį, jisai pripažins, kad Naujasis Testamentas tai yra ankstyvas šaltinis, kuris kalba apie Jėzus gyvenimą. Antroji priežastis, dėl ko būtent tai yra įtraukta, tai čia vėlgi toks techninis derinimas, parašyta ortodoksiškas turinys. Visas tas keturias evangelijas jungia vienas ir tas pats dalykas. Jos moko apie Jėzų taip, kaip moko bažnyčia. Ortodoksiškai reiškia teisingai, taip, kaip moko bažnyčia. Ir kodėl tai yra svarbu, nes Naujasis Testamentas tai vėlgi nėra knyga, kuri nukrito iš dangaus. Nėra knyga, kuri iškart ten ją sudaro 27 knygos, nebuvo taip, kad kažkas rato kažkur miške iš karto 27 knygas vienam rinkinį, ne. Jos buvo rašytos skirtingų laikų, skirtingų autorių, ir paskui bažnyčia sudėjo tai viską į vieną rinkinį. Ir bažnyčia pati kaip gyva bendruomenė Jėzaus mokinių, ji turėjo tam tikrą mokymą, kurį Jėzus perdavė apaštalams, ir pirmieji mokiniai apaštalų gavo iš apaštalų, ir jie turėjo gyvą tradiciją, gyvą Jėzaus mokymą, ir dėl to turėjo su kuo palyginti tuos tekstus, kurie buvo parašyti. Ir štai jie, atrinkdami tuos tekstus, atsižvelgė ne tik į tai, kad tai yra apaštališkoje aplinkoje kilę tekstai, bet taip pat į tai, kad tai atitinka tą mokymą, kurią gyva tradicija gyvų perdavimų jie gavo iš Jėzaus. Ir toks paskutinė priežastis, dėl ko tie tekstai, tos keturios evangelijos yra įtrauktos į Naują Testamentą, dėl to, kad jos buvo skaitomos bažnyčioje per pamaldas, besimeldžiant krikščionim, nes nuo pat ankstyviausių raštų mokinių, apaštalų mokinių, matome, kad jie pasakoja, jog susirinkus krikščionių melstis buvo skaitomi pasakojimai apie Jėzaus gyvenimą. Na ir ką tie pasakojimai sako? Tai pirmiausiai, kad tas tris evangelijas pirmas, kurios galima sakyti pradeda nuo žmogystės, pradeda nuo Kristaus gimimo, nuo jo krikšto Jordano upėje pas Joną Krikštytoją, mes skaitome, taip sakant, pirmiausia apie jo tokį žmogiškąjį gyvenimą, girdime, kaip Jėzus skelbė apie Dievo karalystę, kuri priartėjo visiems žmonėms, kviečia atsiversti. Matome, kaip jis gydo žmonės, daro stebuklus ir taip pat, kaip jis yra nukryžiuojamas. Ir čia išvardyti tie dalykai faktiškai yra tai, kas va taip protų pažvelgus, kas daugelio ir nekrikščionių yra pripažįstama, kad tai vyko Jėzaus gyvenime, kad jisai gimė, kad jisai krikštėsi, kad skelbė, darė stebuklus, kad buvo nukryžiuotas. Tai net ir nereikia būti krikščionim, kad tu tai viską pripažintum, tai galima pažinti protų ir įsitikinti, kad tai yra istoriniai įvykiai. Ir mes netgi skaitydami tai,
galime pamatyti, koks įvairialypis buvo Jėzus. Kad jisai yra viena vertus ir pamokslininkas, jis yra ir gydytojas, jis yra egzorcistas, jis išvarinėja demonus iš žmonių. Jis yra toksai pranašas, kuris skelbia apie būsimuosius laikus, kuris pildo Senojo Testamento pranašystės. Jis yra ir, galima sakyti, įstatymo mokytojas, nes pas jį ateina įvairūs Mozės įstatymo specialistai ir jis su jais diskutuoja. Ir kaip žmogus, jisai toks evangelijose atsiskleidžia kaip tikrai tobulas žmogus, kuris turi daugybę tokių pusių įvairių ir rūpinasi vargšais, jam rūpi kenčiantys. Jis dažnai ginčiasi su tais, kurie turi galę tam, kad įvykdytų teisingumą, tam, kad užtartų tos kenčiančiuosius. Ir svarbiausia, kad visur iš jo lūpų yra skelbiamas Dievo žodis ir žodis apie priartėjusią Dievo karalystę. Bet net ir tos trys evangelijos, jos nesustoja vien ties Jėzaus žmogystė, nes po nukryžiavimo yra skelbiama apie Kristaus prisikėlimą. Kristus prisikėlė, jis pasirodo prisikėlę savo mokiniams, jį liečia, jie su jo valgo ir taip jisai patvirtina viena vertus ir tai, kad visą tai, ką jis skelbė, buvo tiesa ir kita vertus savo dievystę. Ir jis įžengė į dangų ir evangelijos pasibaigė Kristus pasakojo, aš su jumis iki pat pasaulio pabaigos. Ir tame tų trijų evangelijų galima sakyti toksai grožis ir ypatingas manimas. Atrodo, kad mes pradėjome skaityti tekstą apie istorinį asmenį, kuris vaikščiojo šalia Galilėjos ežero, skelbė savo žinią apie Dievo karalystę, bet pabaigoje staiga pasirodo, kad tas istorinis asmuo yra daugiau negu žmogus. Jis yra su mumis iki pasaulio pabaigos. Jis prisikėlė ir žengėsi dangų yra visur. Jis yra prie kiekvieno iš mūsų. Ir štai baigę skaityti tas tris evangelijas, mes tarsi susidurėm su klausimu, jeigu jis yra su mumis iki pasaulio pabaigos, jeigu jis yra šalia, galbūt verta, taip sakant, pakelti akis nuo testamento ir pabendrauti su juo. Tai štai toks ypatingas tas Jėzus asmuo atsiskleidžia. O Jono evangelijoje, kaip sakėme, tas judėjimas prasideda iš kitos pusės. Jonas pradeda ten, kur baigia kiti trys evangelistai. Jisai pradeda nuo to, kad Jėzus yra amžinasis Dievo žodis ir gilindamėsi į tai, kas tai yra Dievo žodis, atsiverkia, taip sakant, Senąjį Testamentą, kuris tarsi yra pirmoji dalis pasakojimo, kurį pratė Senasis Testamentas. Mes galime pamatyti, apie ką evangelistas Jonas kalba. Dievo žodis yra Senajame Testamente. Ten pat Dievas kartais pasirodo kaip viešpatės angelas, ten pat Dievas pasirodo kaip Dievo išmintis, ten pat jisai apie save sako, aš esu, kuris esu, Dievas atskleidžia savo vardą. Ir Jėzus Naujame Testamente apie save sako, aš esu, kuris esu. Ir pasirodo, kad tas istorinis žmogus, jisai buvo ne tik tobulas žmogus, bet jisai buvo ir tikras Dievas, tikras žmogus ir tikras Dievas. Ir taipogi, jeigu jau atsiversime ne tik evangelijas, bet ir paskutinę, ypač knygą Naujojo Testamento apreiškimo Jonui, ten dar pamatysime, kaip tas amžinasis Dievas yra ir teisėjas, gyvųjų ir mirusiųjų teisėjas. Svarbu, ar ne, kad taip pradėjome nuo tokio žemiško lygmens, nuo proto lygmens. Žinoma, kad jeigu tie dalykai, kurie čia buvo išvardyti skaidrėje apie žemišką Jėzaus gyvenimą, kaip sakiau, jie protų yra pažįstami ir jie yra, kalba apie istorinius faktus, tai šitie dalykai, kurie kalba apie Jėzaus dievystę, jie pirmiausiai yra tai, kuo mes galime patikėti. Protu jau
mes galim tą liūdėjimą priimti, pasverti, bet vis dėlto, kad Dievo žodis tapo žmogumi, tai jau tuo reikia patikėti. Bet nėra geresnio būdo patikėti, negu padaryti tai, ką ir šaukia padaryti tie tekstai, apie kuriuos kalbėjome. Sakiau, kad baigus skaityti Evangeliją, pasirodo, kad Jėzus yra šalia. Ir galima kalbėti dar apie dar vieną tokį momentą, kad Jėzus ne tik atsiveria kaip žmogus, kaip Dievas, bet ir kaip tas Dievas, kuris yra šalia ir kuris gali atsiverti maldoje. Ir vienas iš stiprių tokių pavyzdžių Naujajame testamente asmeninio susitikimo Jėzus su žmogumi yra apaštalo Pauliaus pavyzdys. Čia iliustracija yra apaštalas Paulius ir jo Jėzaus vizija. Nebūtinai kiekvienas žmogus tokias turi įspūdingas patirtis, kaip apaštalas Paulius ten aprašo. Kiekvienas turi savo asmeninį santykį su Jėzumi ir savo tą asmeninį Jėzus pažinimą. Bet viena iš tokių svarbių žinių ir bažnyčios patirties ir evangelijų perskaitytų yra tai, kad Jėzus yra pasiekiamas kiekvienam, Jėzus gali atsiverti kiekvienam. Ir bažnyčioje jis pažadėjęs būti su mumis iki pasaulio pabaigos, jis yra dar dviejais, visi tikime, kad Eucharistija yra tikras Kristaus kūnas ir Kristaus kraujas. Ir kad priimdami Eucharistijos sakramentą mes susijungiame su Jėzumi, kad tampame vieną. Ir tai vienas iš ypatingų būdų, kaip Jėzus yra su mumis iki pasaulio pabaigos. Ir taip pat apaštalas Paulius savo, kad visa bažnyčia, galima sakyti, krikščionių susirinkimas visame pasaulyje yra Kristaus kūnas. Ir tai irgi yra kitas būdas, kaip Jėzus su mumis būna iki pasaulio pabaigos. Nes gyvendami bažnyčioje kaip bendryjoje, kaip bendrystėje, mes irgi galime tapti Kristaus dalimi. Ir šią prasme norėtųsi pasakyti, ar ne, kad geriausias būdas jau ne proto, o patirtimi pažinti Jėzų yra tai, ką Jono Evangelijoje jis sako apaštalui Natanaeliui, jo brolis sako, ateik ir pamatyk. Tai yra tai, ką mums šaukia padaryti šventieji raštai savo liudijimais. Atsigręžti į Jėzų ir jį pamatyti ir asmeniškai patirti ir susipažinti. Ir tada paskaitos, kas yra Jėzus, jau nebereikės. Tai tokia yra ta, manau, kad kulminacija skaitimo evangelijų, to, kas atsiveria mums. O jeigu jau kalbėti ne apie patirtį, tai būtent tie visi šventieji raštai ir taip toliau yra mums duoti kaip kelrodis, kad būtent galėtumėm palyginti savo kažkokią patirtį, savo asmeninius išgyvenimus su bažnyčios mokymu. Tam yra šventasis raštas, tam yra bažnyčios tradicija, kad mes nepasiklystumėm savo patirtise. Ir taip apibendrinant, norėčiau pasakyti, kad mes matome pirmiausiai Jėzų Evangelijose kaip tobulą žmogų, kuris įkūnija daugelį tarnysčių. Labai daug tarnysčių. Ir čia minėjau ir mokytojo tarnystę, ir egzorcistą, ir pranašą, ir gydytoją. Mes matome taip pat Jėzų, kuris yra Dievas, kurį mes garbiname ir su kuriuo bendraujame maldoje, kurį paliečiame sakramentuose. Ir mes matome jį kaip tą, kuris mumis bus iki pasaulio pabaigos. Ir kurį mes galime patirti vėlgi ir bažnyčioje, ir savo asmeninėje maldoje. Tai tuo aš noriu užbaigti savo monologą ir pakviesti jūs pasikalbėti. Galbūt jūs norėtumėte užduoti kažkokių klausimų ir galėtumėte pakalbėti apie tai, kas jums yra įdomu.